Teismai vienam po kito atvėrė duris į laisvę korupcijos byloje įtariamiems ir sulaikytiems teisėjams bei advokatams. Teisėjai jau laisvėje, o jų kolegos iki šiol neatvėrė teisingumo prekybą įtariamų teisėjų bylų. Anot prokurorų veikė gerai organizuota schema. Dėl teisingumo įkainių buvo deramasi advokatų kontorose. Nuo kada teisingumo pardavėjų grupuotė veikė, niekas nežino, kiek bylų reikėtų persvarstyti ir peržiūrėti iš naujo taip pat. O įtariamųjų teisėjų sprendimų yra tikrai įdomių ir vertų dėmesio, kad bent jau kiltų noras įsitikinti, ar tikrai tai buvo teisingumo paieškos, ar iš anksto susitarta dėl bylos baigties. Pavyzdžiui, sulaikytas teisėjas Valdimaras Bavėjanas, kurio teismas nesutiko išleisti į laisvę pirmą laiko, išgarsėjo keistokų patiklumu, kai įrodymus prokuroras jam atnešė tiesiai iš išvietės. Astos Martišiūtės reportažas. Pirmą laiko į laisvę išleistas Lietuvos apeliacinio teismo teisėjas Valdimaras Bavėjanas prieš kelerius metus pagarsėjo, kai įrodymų kartu su prokuroru ieškojo kalėjimo kanalizacijos vamzdyje. Tai mesgi atvykom prie mūsų jau anksčiau paminėto 16 kamerų, kaip čia, palatos tipo, kamerų tipo palatą ir gretimai esančią, kaip mes matom, analogišką patalpą numeruotą 17. Tai reiškia, kaip anksčiau tarėmės, siūlomas variantas. Prašau gal užeiti visus į vidų, kad visi matytumėm, ką mes jau kažkur kalbėsim. Nors byloje pranešėjų buvęs teisėjas įtariamas priklausęs teisingumo pardavėjų gaujai, iš naujo įvertinti šio keisto įrodymų rinkimo teisėjų savivalda nesiruošia. Kol kas iš naujo netversta ne viena kyšininkavimo įtariamo teisėjo byla. Nepaisant to, kad vis dėlto yra ši korupcijos byla iki teisminio tyrimo eigoje, vis dėlto dar nėra priimti jokie sprendimai dėl tokių bylų peržiūrėjimo apimties prasme, kiek tų bylų reikėtų peržiūrėti, ar visas bylas reikėtų peržiūrėti. Iš tikrųjų, kol kas mes negalim šitą klausimą atsakyti, tačiau atsižvelgdami į susidariusią situaciją, mes jau pačiame, tarkim, Lietuvos aukščiausiame teisme, mes jau patys ieškome priemonių, kaip užtikrinti, kaip spręsti problemą susijusią su pačių kasacinių skundų atrankos kriterijų tobulinimu ir pačiu procesu. Nebejotinai tie teisėjai, kuriems skirtos kardomosios priemonės arba suėmime, yra perskiriamos bylos kitiems teisėjams. Svarbu mums nustatyti, ar yra apskritai galimybė girdėti, nes jūs padavėt prašymą būtent tuo, kad apskritai neįmanoma girdėti. Taip, va. Tai dabar aš arčiau, o po to dar vieną toliau. Taigi, įtariamasis, kaltinamasis ir nuteistasis turi teisę į gynybą. Ši teisė jiems užtikrinama nuo sulaikymo arba pirmosios apklausos. Net ir rezonansiniai korupcijai įtariamų teisėjų sprendimai nebus peržiūrėti. Apie šitas bylas norėčiau labai aiškiai pasakyti, aš jau ne kartą susakęs, kad tik įsiteisėjusi nuosprendžių nustačius, kad toj byloj buvo padaryta kokia tai nusikalstama veika, atsiranda pagrindas tokią bylą atnaujinti ir peržiūrėti ją iš naujo. Kol to nebus, tokios galimybės ir būtinybės nėra. Tas bylas išnagrinės kiti kolegos. Iš tikrųjų, aš jau šiandien skaičiau spaudoje, kad kalbant apie apeliacinį teismą, kad apeliaciniam teisme chaosas, kad jau nebežino žmonės, ką čia daryti. Visiškai priešingai, jokio chaoso nėra, iš tikrųjų tų bylų nėra daug. Teisėjai ir serga, ir atostogose būna, tai mums tos situacijos nėra naujiena. Tai noriu pasakyti, kada buvo kolegos nušalinti nuo pareigų, tą pačią dieną buvo pakeistos kolegijos, buvo atlikta inventorizacija, pasižiūrėta, kokios jie bylos turėjo, kaip pranešėjai, kaip kolegijos nariai. Ir visos bylos, jeigu taip galima sakyti, turi naują šeimininką. Šis įrodymų rinkimas vadintas chrestomatiniu pavyzdžiu, kaip nereikia dirbti. Ir nors yra daugiau rezonansinių bylų, jos taip ir liks gulėti lentynose. Nežinau, aš komentuoti nenoriu, pavyzdžiui, aš mano asmeniškai aš gerai girdėjau ir vieną straipsnį, ir buvo, kiek suprantu, tuojamas ir 13 straipsnis. Ar buvo 13 straipsnis? Buvo girdėti, kad kalbama, bet turinį suprasti. Nebuvo galimybės, aš stovėjau prie durų, nepasilinkiau, bet taip, girdisi, kad kalbam.
Viskas. Atrodo, kad teisėjams sunku net pripažinti, kad jų sistemą supurti iki šiol neregėto masto korupcijos skandalas. Visuomenėje siūlo elgtis taip, tarsi nieko baisaus nebuvo įvykę ir nebuvo priežasčių pasitikėjimų teismai susviruoti. Galima, žinoma, įvairiai galbūt ir kalbėti, bet aš noriu labai aiškiai pasakyti ir patikinti, kad iš tikrųjų teismų sistemoje dirba visi sąžiningi ir dori teisėjai. Ir tikrai nereikėtų būkštauti, kad išnagrinės kažkaip netaip, nes teisėjas vertina kiekvieną bylą pagal tai, kokie ten duomenys surinkti yra, o ne tai, kaip kažkam atrodo, kažkam norisi. Bet iki to skandalo visi irgi sakė, kad visi sąžiningi ir teisingi, nu pasirodo, ne? Tai kol dar neįrodė kitaip, tai kol kas sakykime, kad dar mes negalime apie tai kalbėti. Kol kas sulauksime, na, bent jau pirminių kažkokių tai teisinių išvadų, kalbant apie tų teisėjų veiksmus, kurie dalyvavo šitoj nusikalstamoj veiko, jeigu dalyvavo, ir tik tai tokiu atveju priimsim sprendimą dėl bylų peržiūrimo apimties prasme ir konkrečių bylų. Vadovaujamės nekaltumo prezumpcijos principu, kol nėra galutinių teismo sprendimų dėl tų teisėjų elgesio, mes tikrai negalim konstatuoti, kad jie padarė kažkokią konkrečią nusikalstamą veiką. Yra galimybė, sakykime, svarstyti tokių teisėjų elgesį per teisėjų etikos ir drausmės komisijos prizmę. Bet jūs dar nesvarstyti? Dar ne. O kodėl? Dar mes vėlgi neturime tam pagrindo realaus, kol procesas dar tik tai iki teisminio tyrimo prasme prasidėjęs. Tai kalbėti apie kažkokius jų konkrečius pažeidimus, pasikliaujant vien tik tai žiniasklaidos priemonių informaciją pateikta, mes negalime. Teismuose galbūt bus peržiūrėtas tik tos bylos, dėl kurių vyksta iki teisminis tyrimas. Tačiau kas gali užtikrintai pasakyti, kad teisingumo tie patys teisėjai nepardavinėjo anksčiau. Juo labiau, kad prokurorai tvirtina, kad veikia nusikalstama teisingumo pardavėjų gauja. Vienas teisėjas, kuris buvo sulaikytas ir yra įtariamas toje korupcinėje byloje, jis sėkmingai palaimino, pavyzdžiui, išteisinimą vieno rajono mero, kur buvo labai formaliai pasižiūrėta į surinktus įrodymus, nes pagrindiniai įrodymai buvo surinkti toje vietoje, kur vyko neteisėti sandėriai, ten buvo nufilmuota ir įrašyta pokalbiai, bet teisėjams pasirodė, kad tai ne visiškai teisėtas veiksmas, kadangi pareigūnai sankcionuodami tą priemonę nurodė tik tai namo numerį, bet jie nenurodė kabineto numerį. Ir tai reiškia, jau kelia abejonių, ar teisė, tai jie surinko tuos įrodymus. Ir ten yra tas teisėjas, kuris figuruoja šitoje korupcinėje byloje. Teisėjų korupcijos byloje jau dabar sulaukta akibrokšto. Aukštesnės instancijos teismas didesnę dalį sulaikytų teisėjų pirmą laiką paleido iš areštinės. Tuo tarpu žemesnio kalibro figūros, pavyzdžiui, Druskininkų mero patarėjas, liko areštinėje mėnesiui. Ilgesniam nei 10 dienų laikotarpiui areštinėje nebuvo leista palikti nė vieno teisėjo. Man dirbant specialiųjų tyrimų tarnyboje, sakykime, dar prieš taip, laikotarpis kažkur tai gali būti taip 2008-ieji, dar 2007-ieji metai, tai teismų sprendimuose žalos vertinimas dėl korupcinių nusikaltimų nebuvo matuojamas vien tik tai materialiai išraiška. Žala buvo traktuojama, jeigu pakertamas pasitikėjimas valstybė. Tai yra tas pareigūnas, kuris atlieka neteisėtus veiksmus, jis padaro žalą valstybei, jos pasitikėjimui. Po kiek laiko aukščiausios instancijos teismai pradėjo traktuoti, kad vis dėlto žala turi būti matuojama pinigais. Ir mes tada susidurėm su eilė švelnių teismo nuosprendžių, net išteisinančių, tų asmenų atžvilgių, kurie, sakykime, nebuvo nutverti su pinigais, nors buvo įrodymo apie tuos neteisėtus jų sandėrius, bet buvo pripažįstama, kad nėra nustatyta piniginė žala ir jos negali niekas įrodyti, todėl žmogus yra nekaltas. Šituo tyrimu aš matau tam tikrą pavojį. Anot teisėsaugos įtariama, kad teisėjams už palankius sprendimus mokėtų kyšių sumą galėjo siekti nuo 1000 iki 100 000 eurų. Teigiama, kad per kratas pasitariamuosius iš viso rasta 400 000 eurų. Į laisvę išleisti jau visi 8 teisėjai, 5 teisėjus teismas išleido anksčiau laiko. Kiti 3 išėjo pasibaigus kardomosios priemonės terminui.